dėl Gurevičiūtės. Velnis. Ar galvoji, kad esi geresnis už mane? Čia ne, absoliučiai ne. Kažkaip tas supratas. Selevy. Na gerai, šitą tai eisi namo pėščius. Susitarėt, kaip jau kartu nebeisit. Ne, viskas. Sveiki, mėly žiūrovai, aš esu Deividas, čia yra mano brolis Mantas, broliai Benjai. Atvykome į 15 minučių studiją, neleidžiu tam, kad atvykome į 15 minučių studiją, padaryti ką? Pasitikrinti, kas didesnis melagis. Kuris mūsų jo poroje yra didesnis melagiukštis. Aš tai meluoju, tikrai, aš sakau nepiktyviškai meluoju. Tas toks, kur nekaltas melas, pavyzdžiui, mamai pavalgė jo. Nu tokia. Arba kai nori nuslėpti ir nenori, pavyzdžiui, skaudinti kito žmogaus. Rūtai meluoja visada, kai bijai atsakomybės. Mm-hmm. Bet šiaip tai melo kojos trumpos, o mes aukšti vyrai, tai daug, tai daug nemeluoja. Daug nemeluoja. Daug nepagėliui. Nu ką, nenarkomanas iš kart vyrų pabuoja. Pradžia gera. Širdis normaliai dirba, pulsas 60-75 šokinėja. Taip stabilumo nėra. Nestabilus jaunuolis. Ar buvo situacijų, kai mano idėjos kuriant muziką tau nepatiko, bet nepasakei? Ne. Man atrodo, tai čia turėtų būti. Aš toks susimąsčiau, bet paskui taip greitai pagalvojau, kad šiaip esu lyg ir pasakęs. Nebuvo, kad kažkada nuslėpčiau, tai kaip ir nemelau, bet gal esu kažkada patyrėjęs. Ar galvoji, kad esi geresnis už mane? Ne. Ar galvoji, kad esi geresnis už mane? Ne, čia ne, absoliučiai ne. Kažkaip tas supratas. Selevy. Ar turėjai erotinių svajonių apie Gintarę Gurevičiūtę? Niekada. Dėl Gurevičiūtės. Velnis. Ne, čia tai... Nu gerai. Nu gerai, muzikos nekursiu. Baikit su tą Gurevičiūtę. Baikit išeisiu viskų. Ar teko užklupti mane žaidžiantį su savimi? Ne. Na, labai jakingas šitas buvo, bet čia visokių prasmių žaidžiant. Nu tai, bet aš pagalvoju iš karto apie... Nu tai aš. Kaip ir visi. Visi jų vieningos namai. Ar kada nors esi pagalvojęs apie bučinį su vyru? Taip. Na ką, pasibaigi. Eita. Ką pats pastebėjot, ką norit pasakyti? Šiaip kaip ir nemelavau. Aš pasirinkau taktiką sakyti šitą žaidimą visą, tai... Kaip ir nemelavau. Nu, kad šiek tiek manau kitaip. A kaip jūs manot, a? Kaip jums pasirodė? Manau, kad kažką apie mano muziką gal ir pamelavo. Kad kažką gal ir pamelavo. Nebaisu? Šiaip. Keistas jausmas. Nu, nes toksai jautiesi, žinai, sėdi čia ir toks atrodo ir sunkiau kvėpuoti ir aš, žinai. Na, aš tai, pavyzdžiui, nemelavau. Tai tada gal įdomiau būna, nes tu dažnai, kai nemeluoji, bet va, vis tiek kažkaip suveikia mintis ir gali būti. A, jeigu kažkur... gyvenimas pirmiausia. Tai reikėtų pamėlauti. Esu melavęs milijoną kartų. Svarbu, nesusipykom. Du. Sprogus nakalauk. Ar galvoji, kad aš buvau sužvaigždėjęs? Taip. Ar galvoji, kad esi geresnis dainininkas nei Vidas Bareikis? Taip. Tai vat irgi buvo kažkokie apmąstymai. Pagal... Bet gerai, kad nebekoncertuoju su Vidu jau, nes... Ne, aš koncertuoju dar. Ne, aš galvoju
irgi galvojau, kai pagal ką, pradėjau svarstyti pagal ką ir tada pasimečiau pats ir tada pasakiau tokį, nežinau, juokais, ne juokais, nežinau. Nu jo, dabar nebesiteisink, yra kaip yra, jau sutartį pasirašiai, kad viską paviešint susitiks. Viskas yra. Ar tau svarbu tapti populiariu atlikėju? Ne. Sakei, kad ne, bet... Jo, čia gali būti. Jo, toks. Ne, aš pasakysiu, kaip aš galvojau, kad savaime suprantama, kad tai svarbu, bet siekis tai netoks viso to, dėl ko tai darai. Bet klausimas, ar svarbu, tai turbūt vis tiek gaunasi, kad svarbu, aš pasakiau ne, galvodamas apie tą tokią didesnę prasmę, tai gali būti, kad ir bus melas vis tiek. Ne tiek melas yra, kiek jūsų buvo paieška atsakyti. Taip, taip, taip ir buvo, tikrai. Ar esi palikęs merginą dėl jos išvaizdos? Taip. Ar nesigailiai dėl skrybų su Kotrynu? Ne. Čia jūs su Kotryna ypač pasileido, taip sakant. Na jo, šitas buvo toksai keltinis, kuris jau iš vėžių išmušė, nes ir mane patį labai prajuokino. Dėl Kotrynos aš sunku ko pasakyti, nes čia jie prapuolė. Ar galiu... Kokių priežasčių nežinau. Ar gyvenime buvo momentų, kada dėl manęs gėdėjaisi? Taip. Na ką, atrodo, pasibaigė. Šitas vėžiai net nepagalvojęs. Nu, melavai ką nors šiaip? Aš net nežinau. Manau, kad pamelavau. Kokius tris. Aš irgi manau. A brolis kaip mano? Nu, bus pamelavęs porą. Bus tris melavęs. Bus kažką, jo, šiek tiek. Tai ne tiek melas, kiek, sakau, svėrimas. Svėrimas toks. Bet pas mane nebuvo tokių, kur aš svaršiau labai daug, ne? Pas mane kažkaip buvo taip. Pas jūs buvo paprasčiau, bum. Tiesiau viskas. Ja. Čia buvo daugiau jau tokių... Bet taip ir yra, tu gyvenime toksai, kur kažką nutylė, arba pasvarstoja, aš toksai, kur tiesiog taip arba ne. Dėl to ir gėda, dėl manęs nebuvo. Na gerai, šitą tai eisi namo pėštis. Susitarėt, kaip jau kartu nebeisit. Ne, viskas. Kuris daugiau melavo? Visiško akivaizdos nebuvo. Dėl Kotrynos aš pasimečiau, aš nežinau, kad čia svet. Jo, o dėl visi kiti, aš sakau, aš jį pilnai suprantu, nes jisai atsidūrė apmastymo tokioj problemoj. Streso nerodė, kad būtų ypatingo jums. Na, žiūrėjau. Tu tik tai vat iki juoko dėjo, vat čia ne stresas. Nu ja, bet čia tiesiog jau išmuša iš patį švėdžių. Nu, puikiai. Maladės.